Nu tai ką, labas rytelis, stoviu jau statybose. Atvažiavau, kaip tik atvažiavau, išėjo visi valgyti. Tai, taip dažnai būna. Laukiu, su kranu iškraus per viršų. Nerodau, ką kraunu, kad net pažintumėt, nes labai visi gerai žino, kas kur ką kraun. Tai nerodau. Slėpiu savo klientus, labai esu ir klientus, ir klientų produkciją, visko. Tik va čia va, kur išsikraunu, tai net pažinsit. Ryžos klėtės net pažinsit vis tiek turbūt. Va, o kas dar gera? Gerai išsimegau, labai ramiai čia. Miškuose. Faina. Va, sėdžiu su lemenė. Mašinai be šalma, šiaip tai su šalmu vaikštų. Visko. Labai saugusias. Va. Sužinojau čia čia kolega, toks žurnalistas Vitoldas pranešė tokią žinią, kad pradės rašyti, koks greičio apribojimams prieš radarus visko. Tai seniai reikėjo tą daryti. Nežinau, kodėl iki šiol to nebuvo. Tai kažkas va, paklausė pabambėjimų. Gal dar su numeros nuvažiavimus greitų laiko. Va, tai liuks. Kodėl iki šiol to nebuvo, aš nežinau. Pavyzdžiui, kai švieslentė rašo neviršykite leistiną greičio, tai galėtų tą greitį bent parašyti. Koks čia leistinas šitoje vietoje bent jau yra. Bet neparašys turbūt. Nedain. Va, nes šiaip, kad neviršyti leistiną greičio, tai ir šiaip negalime viršyti, visi ir taip žino. Dar galėtų ir baudą prirašyti kokią dydžią. Va. Žodžiu, tokie va papostringami. Visko. Sėdžiu, laukiu, kol pavalgys žmonės. Aš biškį kavą irgi siurbčioju iš inkilo puodelio. Dar kas nenusipirkot, tai gailėkitės. Aš pats dar kokius 2 sau nusipirkčiau. Labai geri puodelį. Žiauriai ilgai temperatūrą laiką. Kai turėjau, atsimenu, norvegiškus tuos, kur nusipirki Norvegijoje puodelį ir metus laiko geri kavą nemokamai, Circle K, pavyzdžiui. Tai jie patys karšti būna, greit atvėst, o aš šito 2-3 valandas gali turėti karštą gėrimą. Tai žiauriai geri puodelį. Tikiu, kad tikrai jau čia buvo kažkada anksčiau sakęs, bet kas nusipirkot, manau, nesigailit. Nepigus jie buvo. Ir man jie nepigai. Jeigu savikaina nėra pigus, negalvokit, kad ten kažką uždirbau daug. Čia šiaip visas tas merčas, tai čia neapsimokio su juo užsiiminėti. Dėl smagumo nebent. O taip, tai jokios naudos nėra. Dovanų kam nors gali duoti. Va. Laukiam, sėdim. Nu ką, atvažiavau krautis. O čia tokia kaip vata, bet medinė, ne akmens. Ten matom kalnai. Pasikrausim ir lėksim. Vėl nesunkus krovinuks, 10 tonikio. Tai liuks. Nu ką, važiuojam jau pasikrovę. Viskas faina. Mioso Brų. Čia toks kaip ežeras skaitos. Mioso. Ar čia kaip fjords dar išsiplėtęs, nu žodžiu toks. Didžiulis vandens telkinys. Didžiulis ir tiltuks. Važiuojam, geras oras, kai kroviaus biškį palyja, kad neatsipalaiduoti. Aš šiaip viskas liuks. Judam. Rytoj neiškraus, tai nėra ko labai draskytis. Penktadienį ryte. Tai ramiai važiuoju. Su 11 pauzėm ramiai suspėsiu viską. Nu ką, brangiai, atvažiavau į muitinę Ösby. Viską. Atėjo laiks pavalgyti. Kepu birkelės. Darysiu pagal seno savo gero bičiulio tokį recepčiuką, kur darydavom studentų laikais.
sasiskas, įmėsim kečupą, majonkės. Neturiu česnaką. Česnaką biškį įspausiu, kaip pipiriukų biškį. Ir po to visą šitą, šiaip reikėtų makaronus į keptuvę versti ir tada pakepti. Bet aš neturiu čia tokios keptuvės, kad tilptų. Tai versiu atvirkščiai į puodą. Tai va, dabar reikia biškį pakepti brikelės. Nuimti ir tada jau seilės bėg, nebegaliu kalbėti. Ir tada galim bus virti makaronus. Nu va, kokią makaliuzę gavas. Galim ją dabar nuimti ir virtis makaronus. Va. Ne pats sveikiausias maistas, bet gerai viskas čia. Užtat sotų. Nu va, čia viskas paruošta. Makaronai išvirė, biškį va dar dašildau padažiuką, jeigu taip jį galim pavadinti. Ir ką, valgysim, pilsim čia į puodą. Turėsiu, rytoj dar turbūt užteks man čia maistelę. Nu va, kaip čia visai apetitinė atrodo. Iš dalies kaip vieną kartą suvalgyta jau būtų buvę. Išsimaišom. Ir galėsim valgyti. Va. Net išmaišyti išeina. Kai būn dažnai per pilns puots, kai maišai ir drim viskas laukan. Sūrio nedėjau, nežinau. Jau gal pakankamai riebų bus. Tai pažiūrėsim, ar norėsis dar sūrio. Gerai, reikia išsimaišyti su dviem rankom normaliai. Nu tai ką, skanaus visiems ir kai visada veganam linkėjimai. Valgom, ragaujam. Nu ką, pasistiprinau, viskas super, gerai gavo skaniai. Svarbu išlaikyti kečupų ir majonkės balansą, nes jeigu kažkurio per daug, tai neskanu tada. Va, viskas gerai, nepersivalgiau. Galim toliau važiuoti, nes jeigu prisivalgai gerai, tai po to noris miega. Čia va kolegos vairo broliai prie pasisveikint. Jaunuolis paklausė, ar aš čia tas, kur Inkilė gyvena. Sakau, tas. Su tėvu gal važiuoju, nežinau, ar su kolega. Ar du vairuotojai, nežinau, ar čia tėvs su sūnum. Neklausimam, bet va. Kas žinot linkėjimai. Kas pažįstat. Dviratuką matau turi. Viską. Galim važiuoti, nes jau 1,5 valandos stoviu. Tuoj vadybininkas skambins. Kiek čia stovėsi? Kiem 5 minutės seniai praėjo. Tai va, važiuojam. Viskas gerai išėjo, turiu ką valgyti. Liuks. Važiuoju tokiu fainu keliuku. Jis čia tik dabar fainas, prieš tai nebuvo toks fainas. Čia naujai sudėts. Prieš tai buvo toks vingiuots ir nedobėtas, bet toks nelygus, sakykime. Tai prasėdimai kokie, tai dar kas nors tokie. Va, žiūrovai rašė tiesą, prieš tai klausiau, ar žinot, kiek keltas kuras naudoja maždaug. Tai vienas žiūrovas parašė, kad viena jūrmiliai 300 litrų sunkio dizelio. Čia tipo mazutą, ne to. Tai man tai čia atrodo žiauriai daug. Tai ten, jeigu čia iki Karlshamo, tai koks 70 000 litrų, aš taip įsivaizduoju. Kokie 300, kokie 200 pam jūrmilio, ne 400 kilų kažkur. Kokie 200 pam jūrmilių kart 3, nu jo, 75 000 litrų. Man tai atrodo nenormaliai daug, atrodo
nu, net vieną tokią benzinvežę, jeigu neužtenka. Tai kosmosas mums čia. Kažkaip galvojau, kad jie biškai lengviau bus slenkt to vandeniu, bet... O kiek yra talpos, ką žinda? Kiek iš čia? Nemanau, kad čia tik tiek. Tai jie turėtų koks 500 000 litrų būt talpos. Taip įsivaizduoju, kad nuplauktų biškį atstumą. Įdomiai čia, įdomiai. Dideli skaičiai su laivu. Kaip net skaičiuojant, kažkaip net ir tų fūras netaip daug paėm, pavyzdžiui, toks kaip Petalines. Man tai atrodo čia žiauriai daug, kad, nežinau, pagal tai, kiek surenk iš keltų pinigų, nežinau, kiek tas dizelis dar kainuoja, bet atrodo, kad net ant kuro turėtų nesigauti, kiek sunaudoji kelioniai. Nebent tas kuras labai pigus yra, nežinau, kiek. Nu, ne po eurą, gal 5 centų litras, gal dar mažiau, nežinau. Žiauriai atrodo man didelės kuros naudos. Vienas žiūrovas dar pakomentavo apie šaldytuvus, kad būna universalūs tokie šaldytuvai su atsidarančiu šonu, kur per šoną gali krauti. Tai su jais irgi yra niuansas, kad jie svorio daugiau turi. Tai realiai gali mažiau juos krauti. Tai jau ir labiau reikia trešio vilkiką tada. O trešio vilkiką apsimoka tik Skandinavijoje turėti. Lietuvoje tu, pavyzdžiui, negali krauti jį daugiau, nes negali pas mūsų trešio daugiau vežti nieko. Nesvarbu, kad daugiau ašių, svorį tek tokį pat gali vežti praktiškai. Naudinga. Va, tai... Ir yra dar kitas niuansas su jais, kadangi jis yra su atsidarančiu šonu, tai jo sandarums yra mažesnis, tai jis greičiausiai, nu gal ir yra turinčių FRC sertifikatą su atsidarančiu šonu ir galu, bet greičiausiai jis po 5 metų gal nebeatsinaujinsi tu jo, nes bus viskas jau išsidėvėję, visi vyriai, čia sandarumo testai būna. Žodžiu, jeigu nori vežti, pavyzdžiui, šaldytą produkciją, turi turėti FRC sertifikatą. Čia reiškia, kad šaldytą gali vežti ne šviežią, o šaldytą. O šitie, kur šonai atsidarantis yra, dažniausiai turi FNA sertifikatą, tai reiškia, kad jie tinkami yra vežti šviežiai produkcijai, pavyzdžiui, ten žuviai, daržovėm, salotom. Va, tai... Sertifikavimas yra kas 5 metai šitiem šaldytuvom, o kas 10 metų iš vis pilna ten kažkaip reikia padaryti ekspertizę netgi, jeigu nori pratęsti. Tai va, tai čia yra tų niuansų ir netaip viskas yra paprasta. Tai va. Gal ir yra FRC su šonu atsidarančiu, nieko nesakau, bet turbūt jų ir kaina turbūt bus atitinkama. Ir šiaip jų su atsidarančiu šonu ir šiaip brangų šaldytuvai yra, o jeigu dar šonas atsidarantis, tai dar gerokai brangesnis, ir jeigu dar jisai su FRC būtų sertifikatu, tai tada dar brangesnis. Tai čia, auksinis tas šaldytuvas būtų, tai, neįkando aš tokia, nes Solanisteris, tai neturiu pinigų tiek, kad galėčiau tokią mandrę techniką nusipirkti dabar. Nu ką, sustojau tokiam nuostabiam parkinge. Tylu ramu vėl. Biški tik mašinų pravažiuoju ir šaldytuvas birbintis. Nieko baisaus. Čia ir kempings yra, visko. Fainiai. Galime eiti miegoti. Padirbėjęs šiandien jaučiuos. Kažkaip prastais keliais daug važinėjaus šiandien per visokius kaimelius ir taip toliau, tai kažkaip atsidaužė subinį. Tai va. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki rytojaus.